truputį vaizdelių iš Belgrado, Serbija, Savos krantinė, dešinysis krantas, kairiam krantė irgi daug visokių įstaigų restoranų. Čia yra vien restoranai, vien kavinės. Aišku, didžiąją dalį aš jau praėjau, neparodysiu, nes einu į pilį. O čia kaip tik bus užlipimas į pilį. Tai vat kam įdomu, gali pažiūrėti, kaip čia fainai galima pasivaikščioti. Bandžiau daryti tiesioginę transliaciją, tačiau niekam neįdomu. Ir aš įsivaizduoju dėl to, kad labai prastai perduoda, labai prasta kokybė perdavinėjant, nes telefonas šiaip sau toks. Tai va. Todėl sakau, ai, biškai nufilmuosiu paprastai ir kelsiu paskui. Šiaip, kad pamatytumėt, kas yra Belgradas, kaip čia žmonės gyvena, kaip ilsisi. Šiandien šilta, 25 laipsnių šilumos, saulė. Ačiū Dievui, yra vėjukas nedidelis. Tai nėra taip karšta, dabar lipsim taku į pilį. Aišku, prieš tai perėsim gatvę. Ten pilis, vienoje pusėje. Kalimegdanas vadinasi pati, kaip sakoma, jinai kaip Vilniuje Gedimino pilis, tai čia Kalimegdanas. Miesto pilis, kad yra gynė nuo turkų, paskui buvo ir turkai paimta turkų, paskui buvo ir Austrijai puolė. Jau, čia biškai yra ką veikti, lipam į kalną. Ai, kaip pasako vienas gidas, čia pirmą kartą istorijai buvo nuspręsta austrų kareiviam prieš mūšį duoti kalt. Nežinau, ką davė, vyną ar alų. Ir jie, kai įkali puolė, atakavo tą pilį. Dabar tai neatsimenu, paimė ar ne. Normaliai masant, tai turėjo paimti. Nes visi, kai įkalės, tai žinai, jūra iki kelių. Bet istorijos faktų nenoriu iškreipyti ir nepasakysiu, kaip baigėsi. Bet kad Hebra gerai įkalė, tai faktas. Va čia jau prasideda pilies sienos, kuorai, nežinau kaip čia pavadin. Tai va, mes lipsim į viršų, va čia tais tuneliukais. Čia ta mergaitė per kilobelį eina, bet tai tektų. Iškesim. Jaunoji padėkojo, kad jos nefotkino ir tai yra normalu, čia yra jų privatus reikalas. Mm-hmm.
одного выгребу. Nedaug liko, pakilsim prie nuogo berniuko, kurį moteris 20 amžių pradžioj norėjo aprengti. Buvo aptarinėjimas reikalas, nes negražu, kad nuogas vyras, o čia damos vaikšto, bet nusprendė palikti nuogą. Vadinamas romėnų šulinys, visų buvęs 30 metrų liktais. Žinite, kur kad dubina to gunara? A, 60 pala, 60 metrų gylio. Bet jis statė ne romėnai, nors jį pavadino, man rodos, kad austrai statė. Kai buvo paėmę pilį, reiškia, buvo paėmę, kad būtų nepriklausomi nuo vandens. Ir ten lipi tokiais kaip laiptis žemyn ir šulinys per vidurį. Tad nieko įdomu. Čia va galima pailsėti. Kavinė. Kavos. Reiks alaus išgerti. Ir va einam nuogo berniuko. Ir čia yra aikštelė panoraminė. Matysim visą Belgradą. Tik ne senąją dalį, o naują. Čia yra santaka. Mato toks trikampis. Vienoj pusė vanduo rudas, o ten šviesesnis. Čia Sava įteka į Dunojų. Čia vidury yra sala. Už to salos jau grinai Dunojus. Žydrasis. Ne dėl to, kad ten žydrėjai maudosi, bet kažkaip nuo senovės vadinasi. Čia va vaizdėmis. Va tik tik buvom apačioj. Nežinau, kiek metrų pakilom. Už tai ir buvo toks nedidelis uždusimas. Sargybinė būdelė. Kažkokie mažiukam žmonėm. Matyt, seniau žmonės mažesni buvo. Va, kaštonas jau nužydės. Nu, negaliu kaip staigiai kaštonai, čia pražydė, atrodo, kad metai taip ir prabėga. Nu va, Belgradas naujasis, ačiū. Senasis yra kitoj pusėje užpilės, bet iš čia nesimato. Tai va, čia didelis parkas. Vaikštai. Gali kavą gert, gali alų gert. Tualetas yra du. Kaip sakoma, visi patogumai. Šilta. Netriukšminga, nes serbai nelabai mėgsta prisigėrę vaikščios.
bunkeris kažkoks geležinis. Čia aišku jau ne nuo senovės laikų, čia yra naujasnis. Ir aišku, čia yra visokių rūsių ir tunelių, esu lindęs. Čia Tito buvo pastatęs, nu ne pats Tito, bet kai jis vadovavo didžiausius visokius tunelius. Ir buvo įrengtos gigantiškos patrankos po žemę. Su ta sąlyga, jeigu kas puls, nuverčiama kalno siena, šonas. Ir tos patrankos taigi atsiranda, vat, iš niekur. Taip nėra. Ir atsiranda kažkokias didelės patrankos. Tai aš buvau nulindęs, aišku, patrankų jau nėra. Va, šį čia reiktais, jo tas įlindimas, tuoj parodysiu šiuo. Seniai buvo nieko įdomos. Leidėsi gilyn į žemę, blemba, net nesmagu. Jo, maros, nes žmonės prisilenkti negali. Jo. Ten gilin. Visi aprimė tokie. Nes nieko ten smagaus nėra. Nes įsivaizduoju, kaip ten kareiviai tarnaudavo. Kiekvieną dieną. Nors aš rusų armiją irgi esu buvęs. Jūs atgyva ten pažeminėse tuneliuose, tai gali kentėti. Jie turi cigarečių, aišku. Tai va. Čia parkas. Tuoj prieisim dar vaizdų biškį. Mesim. Ai, ten apštintingai lipti. Teisim čia. Labai daug užsieniečių visokių. Iš visokių šalių blemba čia. Ir angliškai, ir turkiškai, ir blemba arabiškai, ir pakistanietiškai, ir indiškai. Visom kalbom. Koja čia tada, va, čia gal geriau matosi taip. Va ten Dunojus tolumoj, o čia dar tas intakas, va čia kur. Va čia, čia yra Sava dar, o ten jau, va, Dunojus. Jau ten įteka. Tai va. Nu ką, baigiu. Yra dar ten ginklų muziejus, bet tai, ką, kitą kartą.